Neabejingiams menui, grožiai bei kūrybai, net ir tiems, kuriems visą tai atrodo tolima, laida Kultūros erdvės. Joje matysite pokalbį su žinomais menininkais, parodų bei renginių apžvalgas bei kitą gerą informaciją apie kultūrą. Jei žinote žmogų, kuris savomis rankomis kūrė kažką gražaus, apie tai galite pranešti mums elektroniniu paštu arba telefonu. Ir galbūt greitai išvysite šį menininką gerų naujienų televizijos eteryje. Tai va, čia dabar yra sudėti raštelį, aš jų turinio nežinau, bet prieš daug metų jau atidaryta galerija buvo 2008 metais ir vaikai sumetė savo svajonės. Tiesiog būna į jūrą įmeti kažkokį raštelį arba gerąją žinią arba blogesnę. Tai va, čia labai seniai daryti pirmieji darbai mūsų tą mozaiką. Jisai, aš negroju stipriai, bet jisai labai gerai veikia. Čia galima važiuojant groti, ta prasme, jisai va laikosi. Tas turi atsisukti, va. Laikosi šitaip, galima vairuoti ir vairuoti.